Siekis užtikrinti tvarumą žemės ūkio sektoriai lėmė, kad formuojant bendrą žemės ūkio politiką daug dėmesio skirta aplinkosaugos klausimams. Vos ne kasmet besikeičiantis reikalavimai tiesioginiams išmokoms gauti kelią ne tik daug klausimų ūkininkams, bet ir šių išmokų administravimą vykdančioms institucijoms. Pastaruoju metu populiarėjant skaitmeniniams problemų vykdymo sprendimams, tarptautinio projekto suasmenintos viešosios paslaugos remti ir įgyvendinti bendrą žemės ūkio politiką komanda sukūrė įrankį nuotoliniams ūkių patikroms atlikti. Tarptautinėje erdvėje RECAP pavadinimo atpažįstami projekto partneriai iš Graikijos, Jungtinės karalystės, Belgijos, Ispanijos, Serbijos ir Lietuvos, pasibaigus 2018 metų pasėlių ir žemės ūkio naudmenų deklaravimui, startuoja su naujo įrankio testavimu. Lietuvai projekte atstovauja Lietuvos žemės ūkio konsultavimo tarnyba ir Nacionalinė mokėjimo agentūra. Dar šio dešimtmečio pradžioje ES mokslo ir inovacijų politikos formuotojams ėmus detaliau nagrinėti mokslo pažangos pritaikymą praktikoje, konstatuota, kad tarp mokslininkų sukurtų naujų žinių ir žemės ūkio praktikos yra nemažai žinių perteikimo spragų. Tad mokslo sukurtas inovacijas greičiau atnešti iki ūkio, žemės ūkio politikos formuotojai patikėjo konsultantams. Tai pradedant einamuoju programavimo laikotarpiu, daugelyje finansinių programų konsultantai, ypač nepriklausomi, įgavo naują svarbą. Mokslinėse projektinėse veiklose jie pradėti vertinti kaip būtini projekto dalyviai, kad sukurtos inovacijos pasiektų ūkius, būtų išbandytos ir skleidžiamos. Mūsų konsultantai atlieka ūkių vertinimą dėl kompleksinės paramos reikalavimų įgyvendinimo ūkiuose. Šių reikalavimų privalo laikytis visi, gaunantis tiesioginės išmokas. Taigi RECAP projektas prisideda prie naujų žinių ir platesnių informacinių technologijų taikymo galimybių įvertinant ūkius. RECAP projekto rezultatas – interneto platforma nuotoliniu būdu įvertinti ūkius – atitinka ES inovacijų politikos tendencijas, naudojant prieinamus viešus duomenis, siekia sukurti plačiai naudojamą įrankį. Ūkininkai nori ir tikisi iš naujų įrankių kūrėjų, kad vos per 5 pelės ar planšetės mygtukos pustelėjimus įrankis ar programa pateiktų maksimaliai tikslų ir išsamų atsakymą į bet kurį jos dominantį klausimą tam tikroje srityje. Ir mokėti už tokių įrankių naudojimą ūkininkai nėra nusiteikę. Mes šiame projekte visų pirma atstovaujame ūkininkus, tik po to konsultantus. Todėl apibrėžiant, kuo platforma gali būti naudinga ūkininkui, matyt pirmiausia, vertėtų akcentuoti atsiveriančias naujas galimybės komunikacijai su patikra atliekančiu Nacionalinės mokėjimo agentūros inspektoriumi. Nuotoliniu būdu radęs netitikimo, Nacionalinės mokėjimo agentūros inspektorius apie tai informuoja ūkininką platformoje palikdamas pranešimą. Ūkininkas, susipažinęs su tokiu vertinimu, turi galimybę pateikti įrodymą, kad jis laikosi reikalavimų, nušienavo, nepadegė ar kaip kitaip neignoravo jų. Įrankis suteikia tokią galimybę. Agentūra kaip projektų dalyvė, drauge su kitomis 6 ES šalimis narimis, įgyvendina Europos kosmoso agentūros inicijuotą ir Europos komisijos remiamą projektą, kuriuo bus siekiama grįsti Sentinel palydovinių vaizdų naudojimo veiksmingumą ir tikslingumą siekiant bendrosios žemės ūkio politikos supaprastinimo, užtikrint efektyvią ES paramos panaudojimo kontrolę ir priežiūrą. Šis įrankis veikia algoritmo, sukurto remintis aukštos raiškos palydovinių vaizdų ir geografinės informacinės sistemos duomenų pagrindu. Naudojant palydovinės technologijas, RECAP projekte sukurta paslaugų platforma suteikia galimybę nuotoliniu būdu įvertinti, kaip ūkininkai laikosi tiesioginės išmokoms gauti keliamus reikalavimus. Sukurtas įrankis leidžia įvertinti pasėlių struktūrą, būklę, kaip ūkis įgyvendina geros agrarinės būklės, žalinimo reikalavimus. Tai ne tik kontrolės įrankis Nacionaliniai mokėjimo agentūrai, bet ir puiki galimybė ūkiui lengviau ir skaidriau įgyvendinti tiesioginėms išmokoms gauti keliamus reikalavimus. Atlikus platformos testavimą, bus įvertintas įrankio funkcionalumas. Atsižvelgiant į gautas pastabas, įrankis bus toliau vystomas ir tobulinamas. Tikimasi, kad jau 2021 metais prasidėsiančiame naujajame programinėme laikotarpyje ši platforma pavirs naudinga paslauga žemės ūkio sektoriui. Ši idėja ateityje kardinaliai pakeis santykį tarp ūkininko ir mokėjimo agentūros,
Nacionalinė mokėjimo agentūra, viena iš pagrindinių šios idėjos iniciatorių, gerėjanti palydovinių vaizdų reiška, tobulėjančios informacinės technologijos, atveria naujas galimybės tobulinti paramos administravimo procesą ir įgyvendinti vieną esminį naujovių – su plotų susijusių priemonių paramą ūkininkui mokėti, naudojant palydovinę stebėsinos sistemą. Ši palydovinės stebėsino sistema leidžia atsisakyti šiuo metu taikomų kontrolės mechanizmų bei kitų nereikalingų biurokratinių apsunkinimų. Manau, kad ūkininkai ir konsultantai kaip niekas kitas giliai suvokia aplinkos apsaugos svarbą. Todėl ši platforma pasitarnaus ne tiek aplinkos apsaugai, kiek Nacionalinės mokėjimo agentūros atliekamų patikrų supaprastinimui ir jų skaidrumui.